Labas vakaras, dar kartą sveikinuosi su šio renginio dalyvėmis ir svečiais. Turiu pasakyti iš pačių pačius svarbiausius dalykus. Šiandien pristatysime vieną knygą, tos knygos rengėją ir autorę kartu su kolegėmis. Turiu malonumą dabar jums čia ir pristatyti. Tai visos trys Lietuvos istorijos instituto darbuotojos šalia manęs arčiausiai sėdi knygos Surasti tiesą sudarytoje ir kelių tekstų autorė daktarė Rūta Čepaitė, toliau daktarė Gitana Zujienė ir daktarė Agnė Railaitė Bartė. Turbūt nieko nenustebinsiu, pasakydamas tokį trivialų dalyką, kad šiandien tiesos ir melo, nesumeluotos tikrovės ir propagandiniame taip urke skendinčios virtualios realybės, kurios širdis nepriima. Tiesa dora ir žiniomis grįsto asmens įvykio ar kokio nors objekto vertinimo ir jų nesąžiningos jų interpretacijos temos kaip niekada yra aktualios. Atskirti jas vienas nuo kitų gebame ir mes su jumis, ir daugybė kitų žmonių. Taip yra dėl paprastos priežasties. Mūsų gyvenimiškasis patyrimas, mūsų žinios ir išmanimas, bei aplinka, kurią aš pavadinčiau mums pažįstamų lūkesčių horizontų, pasiskolinu šitą terminą iš vokiečių filosofo Roberto Jauso, leidžia palyginti greitai identifikuoti, atskirti, kas ir pasakyti, kas yra kas. Na, o sudėtingesniais atvejais mums į daug ateina teismo medicinos instituto gausus specialistai. Tie kiti dalykai prasideda, kai mums reikia savo žvilgsnį nukreipti į praeitį, įsižiūrėti į istoriją skendinčią taip tirštose minglose, kurias išsklaidyti reikia ir žinojimo, ir išmanimo, ir patyrimo, ir specialių žinių. Nieko iš mūsų nenustebins ir kitas mano pasakymas, kad klastotis yra lygiai senos kaip ir visa žmonija. Jų sutinkame nuo pat antikos iki pat šių dienų. Ir štai čia jau reikia specialisto akies žinojimo, kad būtų galima pasitelkus tam tikras žinias, tas klastotes atskirti, įvertinti. Ir prie to tam labai padeda specialiai istorijos mokslai, būtent jų pagrindų ir buvo šita tema paliesta ir vertinta. Ir klastotės istorijoje vertintos pasirėmus tais instrumentais, kuriuos teikia pagalbiniai istorijos mokslai. Tai aš norėčiau užduoti pirmuosius klausimus šito straipsnių rinkinio, pavadinto, kaip jau minėjau, Surasti tiesą, rengėjai Rūtai Čepaitei. Kaip gimė ir kaip buvo realizuota šios knygos sumanymas? Ar būta anksčiau panašaus turinio tyrimų? Turiu galvoje pirmiausiai mūsų lietuvių istoriografiją, bet taip pat ir kolegų lenkų tyrimus, mat šitoje knygoje jų yra, tų kolegų darbų yra apščiai. Ir jeigu būta, tai kas nauja, lyginant su tuo, kas jau buvo skelta, publikuota, yra paviešinta, pagarsinta šitoje knygoje. Mėloji Rūta, perduodu jums mikrofoną.
tyrimų, falsifikatų tyrimų būta žinoma ir anksčiau. Tai turbūt pagrindiniai tyrimai, tai jau mums yra gerai žinomi. Tai klausimas pirmiausiai Mindaugo laiškų autentiškumas, tai yra Malečinskio darbai. Toliau Gedimino laiškų klausimai susiję, tai čia daug dirbo ir Stevenas Sprovelas toje srityje. Dabar Lenkų istorikai, tai čia dabar vat, įvairūs yra keli autoriai, vat, iš kurioje yra iš toje knygoje, tai Bartkovekas, tai čia yra išskirtinai nauja medžiaga, būtent jis yra numizmatas ir būtent jisai kalba apie monetų falsifikatus. Atskirti monetų falsifikatus yra sunku, bet klausimas, čia iškyla toksai paradoksalus dalykas, kad tie falsifikatai buvo identifikuoti dėl to, va, nes šiai naujausias jo tyrimas yra, kad jie buvo, nes jie buvo geresnės kokybės negu pati autentika. Nu, puikiai buvo padaryti falsifikatai. Žinoma, čia ir su mano kolegės Agnės tyrimais irgi siejasi Rogulskio straipsnis apie genealoginius falsifikatus. Ir vienas iš naujesnių, net ir Lenkijos mastu kalbant, tokių darbų, tai būtų Biblijos autentiškumo klausimas, paties Biblijos teksto autentiškumo, ar tai yra falsifikatas ar ne falsifikatas, jo labiau, kad tai yra Salomeniuko straipsnis, nes ar tie dalykai, tarkim, teksto netikslumai, ne tokios iliuminacijos, ar tai interpretuoti kaip klastotę, ar pavyzdžiui gramatinės formas lotynų kalbos, kurios netitinka, jos yra klaidingos, jas interpretuoti kaip piktavališkumą, ar tai buvo pavyzdžiui perrašinėtojo, kaip pasakius, perrašinėtojo netikslumas arba neišmanimas. Dabar jeigu kalbam apie falsifikatus per mano sritį, per paleografiją arba rašto analizę, tai yra Lenkų istorikai mažiau yra dirbę, šitoj srityje yra labai daug dirbę vokiečiai. Labai daug yra dirbta. Ir čia išskiriamas toksai dalykas, kaip jeigu mes kalbam, kaip falsifikatas iš viso yra blogybė, neigiamas dalykas, nu, tai yra netiesa paprasčiausiai. Tačiau, kalbant apie viduramžius, ir apimama keli dalykai šiuo atveju, ir dokumento klastotė, ir netgi kodekso klastotė, ar dar įdomiau, šventųjų gyvenimo klastotė. Būta ir tokių dalykų, ir tai, kai buvo vieni falsifikatai interpretuoti kaip piktavališkumas, norėjimas, kaip pasakius, gauti turto, žemių, valdų, bet kita eina labai pastaruoju metu, čia yra vokiškoje istoriografijoje, nors jau nėra taip jau, tai nėra toks jau naujas darbas, tai yra maždaug prieš 20 metų iškelta teorija, kad yra daryti falsifikatai siekiant aukštesnio gėrio. Tai yra, jeigu falsifikuoja, pavyzdžiui, ar tai pagražina šventųjų gyvenimą, jisai siekia aukštesnio gėrio savo bažnyčiai, savo parapijai, tai yra vienas dalykas. Antras dalykas, falsifikatas interpretuotas kaip būtinoji gintis. Jeigu mes mus užpuolė ir mes ginamės iš paskutiniųjų, tai dokumentų falsifikatai, aš kalbu apie 12 amžių, 13 pradžią, čia jau vokiškoje istoriografija yra Heinemajerio darbai, interpretuota kaip būtinoji gintis. Dėl ko tai buvo interpretuota? Jeigu kalbamės ne apie karinį ordiną, tarkim, cistercų ordinas nebuvo karinis ordinas. Didikai norėdavo užgrobti, nusavinti tas valdas. Ką darė raštingieji vienuolyno broliai? Paprasčiausiai klastodavo dokumentus tam, kad galėtų apsiginti nuo ginkluotos riterių, priešikaujančių riterių jėgos. Eina pas kunigaikštį, rodo, jūsų aukštybės tėtis mums išdavė šitą dokumentą, dėl to jūs negalite pretenduoti į tas valdas. Tai ir čia tik šito dalyko, tai nebuvo patys vienuolynai, rabatai, tai ir dabar jau istorikai tai interpretuoja kaip būtina ją ginti, už tai, kad karinės, ginkluota jėga jie negalėjo atsiginti,
Reiškia, būdami mokyti, jie gynėsi rašytinių dokumentų pagalba. Tai tokių dalykų, o jeigu kalbam apie iš viso pačią falsifikatų tyrimą ir teoriją, tai prieš čia dalyvavo, lenkų mokslininkai beveik nedalyvavo, bet buvo didžiulis kongresas Vokietijoje ir yra skirta falsifikatams faktiškai įvairiausiai problematikai 5 tomai. Tai jeigu kalbam apie šituos dalykus, na, o šiaip visą laiką, net ir dabar aiškinamasi, tarkim, vat, ir vienas iš čia, iš Majalovičius aiškinasi, jau senas dalykas, kad Dlugošas prikurdavo visokių dalykų, tai ir toliau iškyla visokie Dlugošo prikurti dalykai, bet juos, aišku, vėl reikia verifikuoti, jau čia yra darbas, taip pasakius, su šaltinių tyrimais, tai šitas dalykas, kad kur tiesa, kur netiesa, ir labai yra įdomus Gžešiko straipsnis Ryšardo. Tai yra Vengrijos istorija ir tai yra, kaip pasakius, klastotė, apie čia apie Boleslavą kalbama, kuria iki šiol, koks 20 metų iki tol, sufalsifikuotas šaltinis buvo interpretuojamas kaip tikras faktas. Ačiū už išsamų paaiškinimą. Mūsų susitikimas ir pokalbis yra svarbus dar ir dėl tos priežasties, Rūta, kad turbūt sutiksite, kad mes jo metu galime pasidalinti tam tikromis žiniomis, kurių nėra ir jau nebebus šitoje knygoje. Tai aš drįstu pakartoti tą savo ankstesnį klausimą. Kaip atsirado šitą knygą? Kokia jos istorija? Įdomu. Istorija labai paprastai primityvi šitą istoriją yra. Man, žinokit, kažkada labai seniai, viešpatė, tai prieš 30 metų, man padarė didžiulį įspūdį paleografo Valterio Heinemajo tyrimas. Aš tada dar rašiau savo disertaciją ir ieškojau literatūros ir būtent į jo buvo labai aiškiai suformuluota ta mintis, kad falsifikatai kaip gynybinė priemonė, ginantis nuo klajojančių ryterių priešikavimo arba kryptingai nuo didikų norėjimo, kaip pasakius, perimti valdas. Ir man tai padarė didelį įspūdį, kaip galima falsifikatą interpretuoti. Tai yra vienas dalykas. O kitas postulis buvo jau mano minėtas tas kongresas, kur išėjo 5 tomai įvairiausiai falsifikatų medžiagai skirtų dalykų. Ir aš tada pagalvojau, o ką gali apskritai pagalbiniai istorijos mokslai pasakyti apie falsifikatus. Kadangi institutė yra tokia grupė žmonių, nu, tai mes ir tada ir ėmėm daryti tuos falsifikatus. Nes, nu, o kodėl nepabandžius padaryti? Reikia pažiūrėti, kas iš to išeis. Avantiūra buvo. Ačiū, šaunita jūsų avantiūra, nes jau vainikavo toks puikus leidinys. Dabar aš jau kalbinsiu kitą mūsų pokalbininkė, daktarė Gitana Zujienė. Šioje knygoje publikavote straipsnį apie 16-17 amžių klastojimo bylas. Kuo šios bylos ypatingos? Gal galite pateikti kokių nors dėmesį jūsų dėmesį patraukusių atvejų? Prašom, Gitana. Savo pobūdžiu tos bylos kažkuo labai iš kitų kriminalinių bylų tuo metu teismuose neišsiskyrė. Aš dabar skirtingai nejūtą kalbėsiu būtent apie to klastojimą, ne kaip kažkokia gynybinė priemonė, pakelti prestižą ar dar ką nors, bet klastojimą kaip kriminalinį nusikaltimą buvo vertinama. Ir jeigu mes imtume 16 amžiaus piliečio LDK gyventojų požiūrį, tai klastojimo nusikaltimą sudarė tam tikri 4 lygmenys. Visų pirma, pažemiausias lygmuo tai buvo nusikaltimas, tam tikra žala konkrečiam asmeniui padaryta. Tai suklastojus dokumentą, pasisavintas dvaras, valda, dar kažkas, ar atsiskaityta padirbtais pinigais, ar panašus atvejais. Antras lygmuo buvo, kad toks nusikaltimas buvo vertinamas kaip nusikaltimas prieš visuomenę,
Nes padarius šitą nusikaltimą yra sutrikdoma tam tikra nusistovėjusi tvarka visuomenėje. Trečias lygmuo, ypač jeigu būdavo klastojami valdovo dokumentai, valdovo spaudai ir tiesiogiai su valdovu susiję objektai, tai buvo vertinama kaip nepagarba, pasipriešinimas valdovui ir netgi priskiriama prie valdovo įžeidimo, valdovo išdavystės nusikaltimų. Ir ketvirtas aukščiausias lygmuo šitame nusikaltime buvo tiesiog nepagarba, įžeidimas ir netgi paniekinimas, dievo paniekinimas. Ir būtent šitie keturi lygmenys sudarė tokią situaciją, kad nusikaltimas buvo vertinamas ypač griežtai ir paprastai už tokį nusikaltimą grėsdavo pati aukščiausia bausmė. Ne tik mirties bausmė, bet kvalifikuota mirties bausmė dažniausiai sudeginama. Ir labai dažnai pas mus istoriografijoje dar egzistuoja tas požiūris, kad įstatymai savo keliu, ta bausmė lyg įstatymas ir numatyta, bet teismai praktiškai, nu, į karbį ir nebūdavo tos bausmės praktikoje. Tačiau čia, mano manimu, reikėtų daryti labai aiškų skyrimą tarp teismų nuosprendžių ir to nuosprendžio įgyvendinimo. Nes nuosprendžiai tikrai labai dažnai remiantis konkrečiai statuto straipsniais, ta mirties bausmė būdavo skiriama. Tuo tarpu kita problema buvo tų nuosprendžių įgyvendinimas, bet tai buvo susiję ne tik su bylomis susijomis su klastojimu. Tai buvo apskritai tuo meto teisinės sistemos tam tikri trūkumai, kurie neleido operatyviai įgyvendinti skirtų nuosprendžių. Tai nes tuo metu bausmių sistema rėmėsi nuteisto daugiau tokių geranoriškumų, kad jisai pats ateis tam, kad jam būtų įgyvendinta bausmė. Nu, kasgi pasais, kad jį sudegintų, sakykim tai. Tai galbūt taip bendrais bruožais apie tą patį bausmį ir tą požiūrį į nusikaltimą. Dabar, jeigu konkrečiai kažkas taip patraukė labiau dėmesį, sakykim, galbūt toks byla, apie kurią aš rašau ir straipsnėje, kuri realiai tarsi ir prieštaravo statutui. Ten buvo susiję su vyskupo Žemaitijoje, ten vyko Žemaičių pilies teisme byla ir Žemaičių kapitulą skundė ten keletą asmenų, jog jie suklastojo vyskupo skolos kvitą gana dideliai sumai. Ir kaip tuo metu ir buvo priimta savo skundė, iš karto skundė reikėdavo nurodyti, kokios bausmės jie už tai tikisi, reikalauja. Reikalavo jiem tos aukščiausios mirties bausmės sudeginant. Ir čia buvo labai įdomus, toks sunkiai suprantamas teismo sprendimas, nes pateiktas dokumentas, jisai turėjo visus tikrumo įrodymus. Jisai buvo su kapitulos narių atspaudais, jisai buvo surašytas lyg tai visiškai teisėtai, tačiau jisai nebuvo užregistruotas teismo knygose. Ir teismui išteko šito vienintelio įrodymo, jie nesiaiškino, neklausė kapitulos narių, senųjų, kurie dėjo tos antspaudus. Jie neklausė pasiaiškinimo pateikusių tą suklastotą raštą, nes jie aiškino, kad jie paveldėjo tą kvitą ir apie jo suklastojimą nežinojo. Čia vėlgi pagal statutą, jeigu žmogus įrodo, kad jis apie suklastojimą nežinojo, paveldi ir nežinodamas pateikė tą suklastotą dokumentą, jis neturėtų būti baudžiamas. Bet
teismas kažkaip į tai neatsižvelgia ir vis dėlto skiria jam tą aukščiausią bausmę. Žinoma, dažniausiai po bausmės skyrimo arba viena arba kita pusė apeliuodavo. Tai vėlgi tas, ar tikrai jinai buvo galiausiai įvykdyta, taip ir neaišku, bet tas toks ir teismo savotiškai keistas sprendimas ir galbūt, kad ne viską mes tuose šaltiniuose matom, ne viskas pasiekia mus iš tų laikų, kas ten iš tikrųjų vyko. Tai galbūt daugiau tokia. Dėkuoju už išsamų atsakymą. Man jūsų klausant atėjo į galvą viena garsi byla iš 16 amžiaus. Galbūt jums ji yra žinoma. Stepono Batoro kampanijų prieš Maskvą metu Vilniuje buvo nuteistas ir mirties bausme nubaustas Grigalius Astakas. Tai vienas iš kaltinimų jam pateiktų buvo kaltinimas pinigų klastojimu, padirbinėjimu. Kaip jūsų specialistės akimi žiūrint atrodytų ta byla? Ar galėtumėte pakomentuoti? Aš dabar visų smulkmenų neprisimenu konkrečiai, nes ten tas pinigų padirbinėjimo kaltinimas turbūt buvo vienas iš daugelio ir toks gana šalutinis kaltinimas. Tai tiesiog kažko labai konkretaus negalėčiau pasakyti, bet jis ten daugiau buvo. Nuopelnų turėjau, už ką turėjau būti nubaustas. Dėkui. Dabar noriu pakalbinti trečią pokalbininkę, daktarę Agnę Railaitę Bardę. Mes netaip seniai su jumis susirašėme visai kitų klausimų, ne apie klastotės, o tarkime apie tokius įdomius dalykus, kuriuos mes rodome savo skodinos parodoje. Naudodamasis progą noriu jums padėkoti už žavų atsakymą. O manau, kad mums visiems, kurie šiemet minime Skorinos metus, yra įdomu sužinoti, kad Skorina savo rusėniškosios biblijos iliustracijose yra pasitelkęs be visų kitų dalykų, taip pat ir heraldikos temą. Ir štai mūsų bibliotekoje, Vrublevskių bibliotekoje yra saugoma kaip tik skaičių knyga, kurioje yra sveikame egzemplioriuje, kitame, ne mūsų, yra tokia iliustracija. Joje yra vaizduojama, kaip Mozės vedamos Izraelio gentys su vėliavomis rankose lydi šventąją skrynę į pažadėtąją žemę. Ir štai bent keturių vadinamų Izraelio genčių vėliavos yra pavaizduoti ne kas kita, o Lietuvos didikų herbai. Matome Ostrogiškių herbą, matome Goštautų herbą, matome Radvilų ir Giedraičių herbus. Galbūt ten po tyrimų paaiškėtų, kad yra daug, kažko ir daugiau. Agne, kaip jums atrodo, ar čia mes susidurėme su klastote, ar su kuo nors kitu? Jūs šitam rinkiniui esate įteikusi savo straipsnį, kuriame panašius dalykus aptarėte, tik kalba eina apie kitas gimines. Prašyčiau jūsų komentarų. Dėkui už klausimą ir už jo išplėtimą į kitas ribas. Iš tikrųjų, šiuo atveju, būtent iš mano perspektyvos, galbūt, sakant, leidinio pavadinimo būtų nesvarbu surasti tiesą, bet pateikti savo tiesą. Ir kodėl aš taip sakau? Todėl, kad tie vadinami falsifikatai, apie kuriuos aš kalbu kaip mentalinius falsifikatus, mes negalime kalbėti, kad, tarkim, Gitanos atveju padarė žmogus nusikaltimą, buvo nubaustas, galbūt išteisintas. Šiuo atveju niekas nebuvo nubaudžiami, niekas nebuvo išteisinami. Tačiau genealogija, jos pateikimas, o kai kurių giminių yra heraldinių ženklų panaudojimas, būdavo tarsi raktas ar pagrindas, kaip galima būtent pateikti tą
visuomeniai. Ir kalbant apie mūsų LDK Kilmingųjų giminės, galima teikti, kad jie nebuvo kažkokie labai unikalūs. Tai yra bendraeuropinis pavyzdys, bendraeuropinis mentalitetas. Visi norėjo pateikti savo tiesą, kokia jiems būtų naudingesnė. Ir tam labai buvo svarbi kilmė. Ir ne bet kokia kilmė, o labai garbinga. Nesvarbu, kad tarkim, galbūt kažkokia nešlovinga iš krikščioniškų pažiūrų, bet aš visada mėgstu cituoti ir savo studentams sakydavo vieno tyrinėtojo Anthony Dilyje citatą, kad geriau tarp savo gretų turėti nuožmų Atilų vadą, Arūnų vadą Atilą, o ne nieko nepasižiūrėjusi krikščionį. Taigi, sekant šitą mintimį, labai daug kas aiškėja. Akcentas būtent į kilmę, į garbingas šaknis ir kaip kitą pavaizduoti ir dar gauti iš to naudos. Aišku, iš šių dienų perspektyvą žiūrint, mes galime sakyti, bajai, kaip tie mūsų kilmingieji apsimalavo ir nederamai elgėsi. Bet tai buvo tuo metu mentalitetas, tuo metu kultūros apraiškos. Ir nieko nestebino, jokie išgalvoti fikciniai genealoginiai atradimai, kurių iš tikrųjų nebuvo, nebūti kraujo ryšiai, galbūt nelabai tolimi kraujo ryšiai. Ir gal galima tik tai paminėti tokį ganėtinai svarbų dalyką, kad tos legendinės fikcijos labiau atsispindėdavo būtent genealoginiuose medžiuose, schemuose, proginiuose leidiniuose, kurių neretai nemažą dalį užimdavo giminės genealoginis pašlovinimas, giminės narių išaukštinimas. Tačiau tos legendos, nors jos buvo visuomenės apyvarto, jeigu taip galima pasakyti, ir visiems būdavo priimtinos, tačiau hieratikoje jos atsispindėdavo žymiai rečiau. Ir čia mes turime, galima sakyti, kelių giminių atvejų, kuriuos ypatingai pabrėždavo tą savo legendinę kilmę. Ir galima būtų išskirti be abejo mūsų magnatų giminės, kaip Sapiegos, Radvilos, taip pat ir kitos giminės. Tačiau šiuo atveju gal irgi net ne visai būsiu tiksliai sakydama, kad reikia kalbėti apie gimines. Greičiau reikia kalbėti apie konkrečius giminės atstovus. Nes, žinoma, ta legenda turėtų būti vyraujanti giminės savimonėje, tačiau neretai kažkuris giminės atstovas būdavo kaip tik tos fikcijos pradininkas. Ir būtent jis tapdavo atskaitos tašku, kuomet ta legendinė fikcija įsigalėdavo ir būdavo pateikiama kaip nekvestionuojama tiesa. Ir tai galima, aišku, dabar iš laiko perspektyvos hipotetiškai svarstyti, kodėl tai būdavo. Gal tai na, visuomenės kažkoks tai spaudimas turiuomenį kultūrinių realijų vyraujančių gyvavimas tai visuomenė, kurioje veikia kilmingas, galbūt naudos veikimas siekiant aukštesnės pozicijos visuomenė. Genealoginė, šlovinga genealoginė istorija tikrai asmenį būdavo labai didelis pliusas siekiant aukštesnių pozicijų. Be abejo, galbūt tai yra ir asmeninės konkretos kilmingojo aspiracijos. Tad galime tiesiog išskirti tuos individualius mikroistorijos atvejus ir kas įdomu pažymėti, būtent hieratikoje, kuomet tos legendos atsispindė, tai tokius atvejus daugiausia pastebėme 18 amžiuje. Galbūt viena vertus tai keista, nes jau ir nuo 16 amžiaus galime žinoti nemažai tų legendų, bet būtent 18 amžiuje labiausiai atsispindė hieraldikoje. Ir hieraldika, būdama viena iš universaliausių kalbų, ne tik Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje, bet ir visoje Europoje,
jį galėdavome labai daug ką atskleisti. Atrodo paprastas ženklas, bet jisai neždavo savyje labai gilias prasmes ir reikšmes. Bet ir jūsų minėtų skolinos atveju, labai be abejo Lietuvos giminės naudodavosi kiekvieną progą įnešti savo indėlį ir pateikti tarsi save kitame amplua. Ir tai tikrai galime vadinti tai mentalinę parsimą. Bet iš tikrųjų tai neturėtų būti kažkoks tai nusikaltimas tuo metu visuomenė, o priimtinas tiesiog tos kultūros išdava. Dėkoju už atsakymą. Na, iš tikrųjų, tam, kas atpažįsta herbus minėtoje Skorinos iliustracijoje, tam žmogui turėjo pasidaryti labai smagu, ypač jei jisai buvo Lietuvos didžiosios kunigaikštijos pilietis, matyti liudijimą apie tai, kad švenčiausiąją brangenybę lydėjo ypač žadėti žemę, kas kitas, o Lietuvos giminių atstovai. Tai yra fantastiškas dalykas, stulbinantis ir dar ir šiandien. Na, o aš dar jums noriu užduoti tokį klausimą. Susidurdama su genealogijo pasakojimais, tirdama heraldikos dalykus, jūs turbūt sutikote tokį pavyzdį, kuris, kaip mane šitą Skorinos iliustraciją, jūs apstulbino, išmušė iš vėžių ir gal galėtumėte tokių pavyzdžių apie vieną pavyzdį paminėti? Galima paminėti būtent mano minėtų didikų giminių. Tai yra Radvilų ir Sapiegų atstovus. Tai Jurgį Joną Friedrichą Sapiegą ir Karolį Stanislovą Radvilą. Kuo jų heraldika mane sužavėjo? Aišku, galbūt iš tos tokios griežtos heraldinės tradicijos turėčiau būti kaip tik nusivylusi, nes jie visiškai nesilaikė tuo metu egzistavusių, tokių, galima sakyti, nerašytų taisyklių. Bet mane sužavėjo tuo, jog jie į vieną herbą sudėjo netgi visus su romėniškai lietuvių kilmės teorija susijusius herbus. Jeigu, tarkim, kitos giminės, net jeigu panaudodavo tokį herbą susijusius su romėniška kilmės legenda, jie į savo herbą įdėdavo, nu, kurį nors vieną iš jų. Ar tai būtų hipokentauras, ar tai kažkoks tai kitas herbas. Bet šie du atstovai sudėjo visus. Ir dar kas įdomu, jog jie savo herbuose pavaizdavo itin plačius giminystės ryšius. Jeigu mes apie kitus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kilminguosius galime sakyti, kad jie dažniausiai naudojo keturlaukius arba penkilaukius herbus, tai šių dviejų atstovų mes kalbame apie 14 ir netgi dar daugiau herbų. Ypatingai Sapiegos anspaude, tarp kitko jūsų bibliotekoje saugomame rankraštyje, yra netgi trys skydai, kas irgi jau yra tikra retenybė, nes, na, jeigu jau vaizduoja daug, tai jau daugiausia du skydus vaizduoja, kurie dar yra padalinti į atskirius laukus, o Sapiega panaudojo tris skydus. Ir jie buvo dar suskirstyti į kiekvienas skydas į dar septynis laukus, tai kiek mes jau turime 21 herbą. Ir dar viena ypatybė, kad Sapiega panaudojo senesnės formos skydus, tai yra labiau primenančius tarčias turnyruose riterių naudotus skydus, pro kuriuos būdavo paprasta prakišti ietį, toks žaidimas skydo šone būtų. Ir tokiu būdu aš darau prielaidą, kad net ir taip panaudodamas anachronizmą visiškai nebebūdingą 18 amžiai, jis dar labiau pabrėžė savo senąsias šaknis.
ne tik kad naudojo su romėniška kilmės legenda susijusius herbus, ne tik kad atskleidė labai plačius kilmystės ryšius, tikrai ne pačius artimiausius, bet ir dar tokiomis priemonėmis kaip heraldinis anachronizmas, jis dar labiau pabrėžė tą savo seną kilmę. Tai tokie, manau, tikrai patyrimai. Dėkui. Štai ir pakalbinau visas tris šios knygos straipsnių rinkinio autorės. Auditorijoje galbūt kilo kokių klausimų, kuriuos norėtumėte užduoti mano kalbintoms istorikėms. Jeigu turėtumėte, tai dabar būtų pats laikas juos užduoti. Prašom. Labai malonu. Labai noriu pasveikinti gerbimą Rūtą. Teko kartu studijuoti ir deja, mano pavardė buvo sufalsifikuota, Rūta, žinokit, jūs mane pažinojat kaip Kontautą, o iš tikrųjų aš pasirodo gimiau kaip Antanas Daračius, paskui buvau neteisėtai sunytas, va ir dabar susigražinau savo senąją pavardę. Na tai... Klausimas, ar čia klastoti, ar čia jau interpretacijos? Nu, jo, čia gal neklastoti, paprasčiausiai kai kas pasistengė, kad Kontautai neturėjo vaikų, o vis dėlto, reiškia, mano prosenelė buvo Kontautaitė. Nu tai kažkiek tai, reiškia, ten Kontautų kraujo aš turiu. Tai pagal dėti jūs Kontautas, tada prosenelė Kontautaitė. Jo, ne, mano mamytė buvo Emilija Daračiūtė. Tai dėtis Kontautas? Ne, mano tik tai jis buvo prosenelė, bet mano mamos antros kartos pusbrolis neteisėtai mane įsisunijo. Ir visą gyvenimą man taip dėstė, kad ten manęs atsisakė ir panašiai. Nu, mes galėsim gal paskaitos, jeigu bus įdomu pakalbėti, bet štai ką aš noriu iškelt, reiškia, kadangi čia gerbimos daktarės, tai aš dabar duosiu gal temą naujai knygai. Gal bus irgi įdomu, reiškia, ką aš tyrinėjau. Man buvo labai įdomu, žinoma, kaip žemaičiui ta žemaičių kalba. Kodėl jinai nepaprastai archaiška, kai apie tai kalbėjo dar Ojame ir Benediktinas 19 amžiui danų poliglotas etnografas Kopenhagos universiteto. Ir suprantat, aš suradau fantastiškų dalykų ispanų kalboj. Pirmykštis žmogus, ispanas sako čia, tai sako aky. Nu žinoma, kas yra aky, tas ir yra. Čia. Ir aš dabar, nu, galėsim gal po paskaitos mes plačiau padiskutuoti, jeigu įdomu auditorijai, tai YouTube Antanas Daračius, kur aš iškeliu savo tokią hipotezę ir aš esu beveik įsitikinęs. Aišku, reikėtų suburti nemažą turbūt kolektyvą istorikų, kalbininkų. Ir mes tikrai turėtume ir galimybę įrodyti, kad mes esam turbūt ispanų, italų palikuonis atkeliavę čia, kai ištirpo ledynai. Va, ir ta teorija, reiškia, nu, iš tikrųjų, jinai yra teisi ir daug yra įrodymų tos teorijos, tai nėra tik romantizmas, mano įsitikinimu, ir galima būtų labai rimtai padirbėti, ir Europos Sąjunga, ir Lietuvai tai būtų naudinga. Mes pasirodytume, kad mes esam pačios archaiškiausios kultūros atstovai. Ar jūs sutiktumėt imtis tokių svarbių darbų Lietuvai ir Europos Sąjungai? Toks klausimas. Ačiū už klausimą, jis kietas riešutėlis. Ar norėtumėte jį atsakyti, ar paliktume diskusijai po to, kai užbaigsime savo sutiktuves? Aš tai atsakysiu labai, kaip pasakius, negaliu imtis kompetencijų, kurios man nepriklauso. Labai šį kartą sakysiu griežtai, aš esu istorikė ir dabar, jeigu mes kalbam apie kalbinius dalykus, čia jau turbūt būtų lingvistų, kalbininkų, tarkim, antikos ar netgi tyrinėtojų objektas, nes to sąryšis tarp kalbų čia jau yra, kaip mes esam istorikės. Kiekviena turim savo sritį ir mano sritis yra viduramžiai, netgi vėlyvieji ir naujieji laikai. Mano kolegės irgi yra viduramžystės ir naujieji laikai. O jeigu mes einam į tokią praeitį, tai čia kaip mažų mažiausiai jau yra žymiai senesnių laikų tyrimų objektas. Tiek šiuo metu galiu pasakyti.
Taigi, o man atėjo galva tokia mintis, žinote, ponia Antana, jūs iškėlėte klausimą liečiantį tautos ištakas. Tokių klausimų skamba nuolatos ir matyti, kad visuomeniai būtų įdomu išgirsti įvairių specialistų nuomonę apie tokius dalykus, bet tiems dalykams jau reiktų organizuoti, kviesti žmonės į atskirus susitikimus. O šiandien aš jums leidus norėčiau visus mus dar sugražinti prie mokslinio straipsnių rinkinio Surasti tiesą. Ir dabar jau savo kalbintų pašnekovų noriu pasiteirauti. Gal dar norėtumėte pasakyti ką nors svarbaus apie šitą knygą ir ar apie savo darbą prie tekstų šitai knygai? Gal aš tada truputėlį darbo buvo daug. Labai esu dėkinga kolegiam, kad parašė tekstus, nes tekstai yra leidinys daug trikalbis, tai darbo buvo daug, bet turbūt apsistosiu ties vienu objektu, tai vėlgi susiję su klastotėmis. Tai yra rūstesnis dalykas. Mano kolegė Gitana sakė, kad juos sudegindavo. Bausmė buvo sudeginimas. Na, italai visada pasižymėjo rafinuotumu. Ir kas buvo vieni pagrindinių klastotų? Tai kalbu apie tuos, kurie klastojo dokumentus. Kronikas suklastojo, tai turi dar atsekti, kad turinys suklastotas. O dokumentas tai yra dokumentas. Taigi, italai dažniausiai klastodavo, bent jau Italijoje, tarp klastotojų vos ne pirmą vietą užimdavo mokytieji notarai. Dabar, kai jau sučiukdavo tą mokytąjį notarą, jiem buvo taikoma bausmė, bet čia jau atsekė Vokietijos istorikai darė tyrimus, o kita bausmė buvo nykščio nukirtimas. Ir tai buvo faktas tas, kad kai nukertamas nykštys, pagal to laiko rašydavo su plunksna. Italijoje plunksna buvo laikoma dviem pirštais, tai yra ne prancūziškasis laikymas, tai yra dviem pirštais, reiškia nykščio šito piršto, nukirtus nykštį, jau rašyti nebesigauna. Ir kartais net vadindavo, kad tai yra piktasis nykštys. Ne tik tokių buvo dalykų, tiek norėjau pridurti. Dėkui. Na kągi, visi čia susirinkę su jumis šiandien palydime į gyvenimą, perduodame į skaitytojų rankas dar vieną solidžią Lietuvos istorijos instituto darbuotojų knygą straipsnių rinkinį. Lieka palinkėti, kad ta knyga kaip galima greičiau surastų savo skaitytoją. Na, o tiems mūsų žiūrovams ir klausytojams, kuriuos knyga ir jos autorės padarė įspūdį, galiu pasakyti, kad šitą knygą galima įsigyti Lietuvos istorijos institute veikiančiame knyginėlyje. Kas nenori to daryti, tai kviečiu į Vrublevskių biblioteką. Knygą mes jau turime, ją galima užsisakyti ir patogiai įsitaisus paskaityti. Gero vėjo šitam rinkiniui.